kambariai arba bakalaurinis. Prisidengiu ausis laišku. Šaukimas į teismą balandžio mėnesiui. Voko popierius toras, gal net netolimas kartono giminaitis. Prisidengiu ausis tarsi skydu. Šaldytuvė netyliai sūri su ridikais mylisi, kaukia paskutinės dienas gyvenanti grietinė. Šiukšliadėžiai kasdieninė duona puikuojasi žalsvų grybienos kailių, batų tepalas tarsi pikta bitė siurbė grindų nektarą. Prainu paspiriu meno istorijos ir teorijos knygas, lygintuvą, sidabrinį šaukštelį įžeidžiu numesdama nuo stalo. Nematomi tarnai įmatoj padarbuotis vos nusisuku, įraudė apkalba ir piktinasi kiekvienu mano judesiu. Prieinu prie lango, su juo geriausiai sutariu ištisus metus. Stiklas nusilenkia ir nuolankiai pasišalina. Gaivus oras tarsi retas gyvūnas įžengia.